gaida. Ir jūs nori visus pasveikinti muzikos mokyklos, Panevėžio muzikos mokyklos direktorė, nes muzikos mokykla šiais metais švenčia savo jubiliejinį gimtadienį, tai yra 75 metai, ir jūs jau kaip ir pirmieji svečiai į šį gimtadienį. Ačiū Loretai, dar kad sveiki, ko dar nemačiau. Iš tiesų, gražu, kai žmonės imasi iniciatyvos ir kažkas kuria ir tęsia jau esamus dalykus. O pavadinimas festivalio Gintarinė gaida turi tam tikrą simboliką. Iš tiesų, gintaras yra toks gamtinės kilmės mineralas, kuris jau apie jį kalbama jau apie 9000 metų. Ir žmonės pradėjo puoštis ir vyrai, ir moteris gintarais jau prieš 7000 metų. Ir neveltui, kadangi jis jau toks ilga amžius, ir neveltui apie jį yra sukurta be galo daug mitų ir legendų. Ir sakoma, kad gintaras tai yra sveikatos šaltinis, ir kad padeda gintaras išvalyti protą, skatina pozityvų mąstymą, apsaugo nuo negatyvios energijos. Senovės graikai dovanodavo gintarą linkėdami visiems laimės. Ir aš manau, kad šio pirmojo festivalio dalyviai visi dovanoja visiems gintarinę gaidą. Ir manau, tos gintarinės natelės, jeigu visiems atneša laimės, sveikatos ir išmintingumo. Tad visiems didžiulės, didžiulės sėkmės. Ačiū Panevėžio muzikos mokyklos direktorei Žydrūnei Kulkauskienei. Džiaugiamės Panevėžio atvykėjais, džiaugiamės svečiais atvykusiais iš Rokiškio, Biržų, Šiaulių muzikos mokyklų, svečiais atvykusiais iš Vilniaus nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos. Šioje salėje skambės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio, Leono Povilaičio, tikriausiai jūs matėte truputėlį skaidrės, gal ir rado kiekvienas savo kompozitorių, Dariaus Kučinsko, Vaivos Purlytės ir Gedimino Kalino kūriniai. Ir tai yra pirmasis šio festivalio siurprizas. Mes turime savo tarpę šioje salėje tikrą kompozitorių, kuris atvyko iš Šiaulių, tai yra Gediminas Kalinas. Tai kviečiame jį į sceną. Jis atvyko ne vienas, jis atvyko su kolege Jūrate Norvilienė ir kviečiame sceną jūsų, fortepijonas taip pat, prašom. Labą dieną, dar kartą visiems, tai noriu pasveikinti visus festivalio dalyvius ir pagroti mums vieną mano kūrinėlį, jis vadinasi šventinė nuotaika, ir tikiuosi, kad šitą nuotaiką jūs lydės visą šią dieną gražiai. Thank you.
rašo muziką, ir pats groja, ir dar labai gražiai dainuoja. Vienu žodžiu, mes dar visokių reikalų turėtumėm. Kažkas iš mūsų gal galėtų iškart prisipažinti, kad man nereikėtų ieškoti, o kas groja šio kompozitorius kūrinį? Žinau, yra solistas. Yra? Niekas ne. Kelia ranką, Pijus. Žinau, Pijau, tu iš karto autografą. Jeigu kas, nu, parašė tikrai labai labai nuostabių kūrinių ir tikrai mielai atliekamų ir tiesiog siūlamų. Kompozitoriaus autografas, jo knyga, tiesiog viską galima įsigyti, nes man atrodo, kitas festivalis galėtų būti net ir iš šio kompozitoriaus vardo, tai kad mes pagalvokime. Ir kam labai tinka, tikrai labai graži muzika, prašau, knygučių netgi galima įsigyti. Tai tiek apie pirmą siurprizą. Taip, bet tai ne paskutinis siurprizas. Netrukus į sceną pakviesiu Viltę Janušonytę, bet prieš tai noriu tiesiog pristatyti mūsų šventės scenarijų. Pirmas darbas, kurį turime atlikti, išsijungti telefonus, kad jie nesuskambėtų netinkamu laiku. Tada išklausyti turėsime visus atlikėjus ir tada jau laukia jūsų antras siurprizas. Tada atvyksta, nežinau, iš kažkur fotografas, visus gražiai nufotografuoja, bus labai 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 graži nuotrauka ir turim visi toj nuotraukoj būti tie, kurie šiandieną grojame. Na, o tada jau asmeninės fotografijos tikriausiai nelabai džiaugiamės surprizais. Ir tada, jeigu nežinau, jau jeigu tikrai būsim visi pagroję, tai keliaujam namo, bet jeigu norėsim, tai dar susirinksim ir į trečią koncertą, jeigu labai visiems labai patiks. Tai kad pradedam antrąjį festivalio koncertą ir kviečiame į sceną Viltę Janušonytę. Ir Viltė mums atliks Mikalojaus Konstantino Čiurlionio preliūdą F2.